košiai, vilkų daugiabučių žiedado įkėmis. Kol pagaliau visų gražumą atsiverčia magiškų paistalų savartynai, apgenėtų praeivių kolonos atsigrėžia, klausosi, ir tada balso stygos išsproksta dar negirdėtais registrais, ir daros baisu rodyti savo eilėraščius, pilnus transporto kamščių liūdesio, kurio net pats negali perkasti ligi galo. Jis išsprūsta dantimis užkabinti varpeliais trankančią metalo žviegimas, pripildyta šlykščių akropolio paveikslėlių, eskalatoriai skylančių antikinių folijos skafandrų, savimi patenkintos praeities, kuris sako, vaitai tai ir šiepia vandens automatų kiaurymės. Ir tada susirgi lyg tektų vaikščioti įsivarius po šonkauliais durtuvą, ir pasaulis nebepramuša tavo dušos botokso, nes perrašyti taip, kad skaudėtų, yra kuo tikriausia žydėjimas sanariuos.